Labai diena, mėly kolegos, aš esu Edvardas Danila, gydytojas pulmonologas iš Vilniaus universiteto ligoninės Santariškių klinikų, Vilniaus universiteto profesorius. Šiandien norėčiau Jums pristatyti trijų paskaitų ciklą apie dažniausias plaučių ligas. Deja, pakalbėsim tik apie tris, nors tų ligų yra gerokai daugiau. Plaučių ligos yra pačios dažniausios, su kuriomis susiduria kiekvienas gydytojas savo kasdienime darbe Lietuvoje. Ta rodo Lietuvos statistika jau daugelį metų. Ir labai svarbu, kad būtų šiuolaikiškos žinios, kurios, tikiuosi, padės Jums laiku diagnozuoti ir tinkamai gydyti šias ligas. Šios dienos mūsų paskaitos tema yra visuomenė įgytos pneumonijos diagnostika ir gydymas. Kalbant apie plaučių uždegimą, tai noriu pasakyti, kad tai yra ūminis, infekcinis plaučių audinio uždegimas, kai dėl į plaučius patekusių mikroorganizmų plaučiuose, juose pačiose mažiausiose plaučių struktūrose, tai yra alveoliuose, susikaupia edeminis skystis, patenka kraujo baltymai ir uždegimo ląstelės. Kodėl mes šiandien kalbame apie plaučių uždegimą? Tai yra trečia dažniausia mirties priežastis pasaulyje. Ir pasaulinės sveikatos apsaugos organizacijos duomenys, prognozės kaip taisyklė yra teisingos, nes jau daugelį metų yra koreguojamos ir vis pradedant nuo tam tikro laikotarpio vis tęsiamos tolyn, rodo, kad plaučių uždegimas nepraras savo aktualumo ir per artimiausius 20 metų galbūt susikeis tik tai su lėtinė obstrukcinė plaučių liga vietomis ir bus ketvirta dažniausia mirties priežastis pasaulyje. Nuo seno žinoma, kad plaučių uždegimas yra mirties kapitonas. Todėl, kai mes kalbame apie gydymo pasirinkimą diagnostiką, visuomet turėtume atsiminti svarbiausią tikslą, kad žmogus nuo plaučių uždegimo nemirtų, jis pasveiktų. Tai yra, mums galbūt nėra labai svarbu, ar jis vieną dieną trumpiau karščiuos, ar ilgiau karščiuos, ar vieną ar dieną ilgiau reikės skirti antibiotiką ar trumpiau. Kada mes kalbėsime apie gydymo parinkimą, apie klinikinius įvairius tyrimus, mes turime atsiminti, kad mūsų tikslas, kad žmogus nuo plaučių uždegimo nemirtų ir pagal taip, kaip žmogus pasveiksta, nuo jo vertinamas vieno ar kito antibiotiko ar kitokio gydymo būdo veiksmingumas. Kaip atrodo plaučiai, kuriuos yra apėmęs uždegimas? Matote, tai yra plaučių alveolės, o jų spindis užpildytas uždegimo ląstelėm. Mato čia didelės sankupos, pats matyti yra plaučių uždegimo židinys ir kai kuriuose gretimuose alveolėse sekreto uždegiminio ir uždegimų ląstelių yra mažiau, dar toliau nuo židinio atitolusiose alveoliuose to uždegimų ląstelių yra mažiau. Kodėl rodau šitą nuotrauką? Kad būtų aišku, kas vyksta, koks patologinis procesas tuo metu plaučiuose vyksta. Ogi sutrinka dujų difuzija. Tai yra deguonies patekimas iš alveolių, štai jūs matot alveolės, į kraujagyslę. Tai yra vadinamas dujų difuzijos procesas. Kada alveolės yra užpildytos edeminio skysčio, uždegimo ląstelėm, tiesiog negali deguonis pereiti tą vadinamą alveolo kapiliarinę membraną ir dėl sutrikusios difuzijos žmogui pradeda trūkti oro. Ir tas mums labai svarbu, kada mes prisiminsim diagnostiką ir diferencinę diagnostiką. Plaučių uždegimas savo raidoje praėjo daugelį etapų. Ir pačioj pradžioj, kai tapo žinoma kaip atskiras nozologinis vienetas plaučių uždegimas, buvo mėginama klasifikuoti įvairiais principais. Pats paprasčiausias turbūt ir patogiausias gydymui būtų buvęs pneumonijos klasifikavimas pagal etiologinį principą. Taip, kaip buvo rašoma ankstesniuose vadovėliuose prieš 20 metų, gal kartais ir prieš 15 metų, kada plaučių uždegimas buvo skirstomas į bakterinį, virusinį, grybelinį ir kitus. Ir konkrečiai, žinant, koks sukėlėjas sukėlė plaučių uždegimą, būtų labai lengva skirti atitinkamą etiologinį gydymą. Deja, bet net ir didelėse ligoninėse, tokiose kaip Santariškių klinikose, kur yra visos galimybės atlikti visus reikiamus tyrimus, atlikti bronchoskopiją, kraujo tyrimus. Realiam gyvenime daugumai
žmonių sergančių plaučių uždegimu, plaučių infekcijos sukėlėjas lieka nenustatytas. Todėl toks skirstimas atrodo, nors ir būtų labai viliojantis, gyvenime nepasiteisino. Ir šiais laikais plaučių uždegimas skirstomas į vadinamą visuomenį įgytą pneumoniją, su sveikatos priežiūra susijusią pneumoniją, hospitalinę pneumoniją, dirbtinai ventiliuojamo asmenų pneumoniją ir imunosupresuoto asmenų pneumoniją. Žinoma, teisybės dėliai turiu pasakyti, kad praktiškai tokių diagnozių jūs nerašysite nei lygos istoriją, nei ambulatorinę kortelę, nes niekas turbūt nenori rašyti, kad tai yra hospitalinė pneumonija, kad nebūtų kažkokių interpretacijų, bet vis dėlto visas tas pneumonijos rūšis mes turime omenyje, kada paskiriam atitinkamą tyrimą ar gydimą, parinkdami antibiotiką. Taigi visuomenį įgytą pneumoniją šios dienos tema, tai yra plaučių uždegimas, kai jis diagnozuojamas asmeniui, nesančiame ligoninėje ar slaugos namuose. Kitų pneumonijų rūšis jūs matot parašytas, aš gal jų ir neskaitysiu, nes tai nėra šios dienos mūsų pokalbio objektas. Taigi, kokie klystkeliai visuomenėje įgytos pneumonijos? Buvo laikotarpis, tas laikotarpis maždaug prieš 10 metų, kada visi žmonės susirgę plaučių uždegimu visuomenėje, buvo skirstomi į sergančius tipinę arba klasikinę pneumoniją ir sergančius atipinę pneumoniją. Iš kur atsirado toks suskirstimas? Daugelį metų žinojome, kad plaučių uždegimas tai yra sunki, neretai mirtį sukelianti liga, pasireiškianti staigių karščiavimų, krūtinės skausmų, skrepliavimų, kartais kraujo atkosėjimų. Ir buvo išskiriami tam tikri sukelėjai, dažniausiai sukelėjas pneumokokas, kuris sukeldavo tokį plaučių uždegimą. Tačiau progresuojant mokslui, atsirandant vis naujoms technologijoms, buvo atrasta įvairių kitų respiracinių sukėlėjų. Taip pat buvo atrastos legionelės, mikoplazmos, chlamidijos ir daugelis kitų naujų sukėlėjų. Ir dalis infekcijos sukėlėjų, kurie nematomi įprastinės mikroskopijos metu ir neužauginami įprastiniais bakteriologiniais metodais tam tikrose specialiose terpėse, buvo pradėti vadinti atipinę pneumoniją. Ir suskirščius taip į tipinę ir atipinę pneumoniją, gydytojų praktikui pradėjo atrodyti, kad visais atvejais, kai plaučių uždegimas nėra labai sunkus, kai žmogus nėra arti mirties, tai jis turbūt serga vadinama atipinę pneumoniją. Dar prisidėjo įvairios kompanijos, kurios skatino gydytojus skirti vienokį ar kitokį antibiotiką, ypač antibiotiką veikiantį tuos vadinamus, noriu padėti pasakyti būtinai žodį kabutėse atipinius sukėlėjus, ir tas lėmė labai didelį atipinių pneumonijų diagnostikos procentą ir antibiotikų vartojimą. Deja, gyvenimas tokio suskirstimo nepatvirtino. Ir viena iš priežasčių, kurią minėjau anksčiau, tai yra mums netaip svarbu, ar paciento būklė pagerės į antrą dieną, ar į trečią dieną, ar hospitalizacijos trukmė. Mums labai svarbu, ar žmogus dėl tos lygos gali mirti ar negali mirti. Ir kitaip tariant, mes turime skirti tinkamą gydymą, kad žmogus nenumirtų nuo plaučių uždegimo, nes jeigu jis nenumirs, organizmo gynybinių sistemų dėka ir antibiotikų pagalba jis pasveiks lėtinio, plaučių uždegimo nėra. Tai todėl praktiškai rekomenduoju jums pamiršti tokį skirstimą į tipinę, atipinę ir visus žmonės skirstyti, kaip dabar rekomenduojama, į visuomenį įgytą pneumoniją, hospitalinę pneumoniją ir taip toliau. Turint omeny, kad šiandien kalbam apie visuomenį įgytą pneumoniją, tai patogumo dėliai visus žmonės, kurie susirgo visuomenį įgytų plaučių uždegimų, vertinti kaip sergančius vieną nozologiją ir neskirsti toliau į dar į smulkesnes kategorijas. Ir turėti omenyje, kad dažniausias visuomenį įgyto plaučių uždegimo sukėlėjas yra streptokokas pneumonija arba pneumokokas. Pneumokokas, kuris sudaro iki 60% visų žinomų plaučių infekcijos sukėlėjų. Antras pagal dažnį yra hemofilus influenza, kuris gali sudaryti iki 20%
Vėlgi tai priklausys nuo to, ar žmogus rūko ar nerūko. Streptokokos pneumonija būdingas visų amžių grupių, visų, noriu pabrėžti, amžių grupių ir įvairiomis ligomis sergantiems žmonėms, nepriklausomai nuo gretutinių ligų, hemofilus influenza, dažniau pasitaiko rūkantiems žmonėms ir sergantiems lėtiniu bronchitu bei lėtinę obstrukcinę plaučių ligą. Visi kiti čia išvardinti sukėlėjai ir neišvardinti sukėlėjai pasitaiko gerokai rečiau. Taigi, turbūt iškyla praktinis klausimas, kaipgi diagnozuot plaučių uždegimą. Plaučių uždegimo diagnostika nėra sudėtinga, jeigu prisimenam, kad tai reikalingi du kriterijai. Pirmasis kriterijus yra klinikinis ir būtinai turi būti naujai atsiradę kvėpavimo, takų ar plaučių infekcijos požymiai. Ir naujai atsirado tokie simptomai, kaip karščiavimas, kosulys, skrepliavimas ar dusulys, ar krūtinės skausmas. Nebūtinai turi būti visi, bet karščiavimas ir kosulys turėtų būti beveik visais atvejais. Labai dažnai ir dusulys fizinio krūvio metu taip pat yra. Ir antras kriterijus tai yra radiologiniai plaučių infiltracijos požymiai. Iš kart norėčiau pasakyti, nors vėliau ir iliustruosiu tą pavyzdį, bet vis dėlto užbėgdamas už akių, noriu pasakyti, kad visuomet jūsų vertinimai turi būti pateikta tiesinė ir šoninė krūtinės ląstos rentgenogramos. Jeigu turite tik tai tiesinę krūtinės ląstos rentgenogramą, neprisimkit savo tokios atsakomybės diagnozuoti gal ir ne taip jau pavojinga, bet paneigti plaučių uždegimo, nes kai kurie plaučių segmentai yra tiesiog nematomi tiesinėse rentgenogramose dėl širdies ir tarpuplaučių organų. Todėl rekomenduoju kaip standartinę procedūrą visuomet atlikti ir šoninę krūtinės ląstos rentgenogramą. Kartais pasitaiko tokių atvejų, kad dėl labai sunkios paciento būklės, labai sunkiai dėl kitos ligos, pavyzdžiui, po buvusio insulto arba labai senyvo amžiaus žmogui, kuris atsisako važiuoti į ligoninę ar į polikliniką, kad jam būtų rentgenograma atlikta, išimties tvarka plaučių uždegimas gali būti diagnozuotas antrą punktą radiologinius plaučių infiltracijos požymius pakeitus dar vienais klinikiniais simptomais, tai yra turi būti naujai atsiradę, noriu pabrėžti žodį, naujai atsiradę smulki drėgni karkalai, krepitacija ar susilpnėjęs kvėpavimas. Vėlgi, tokiu atveju mes labai galime apsirikti ir plaučių uždegimu palaikyti širdies dekompensaciją, kai auskultuojant plaučius girdimas smulkių drėgnų karkalų, kurie gali atsirasti tiesiog dėl lėtinės plaučių stazės. Ir kita vertus, labai svarbu prisiminti, kad apie 20% visų plaučių uždegimų sergančių asmenų auskultacija yra normali, tai yra jokių garsų negirdim. Todėl praktinis mano patarimas, mėly kolegos, kad visiems žmonėms, kuriems yra naujai atsiradę plaučių infekcijos požymiai ir, pabrėžiu žodį, ir dusulys, o karkalų negirdima, visuomet įtarkite plaučių uždegimą. Kodėl reikėtų įtarti? Pamenate skaidrę, kurią rodžiau, kaip atrodo židinys apimtas uždegimo ląstelių ir edeminio skysčio. Dėl uždegimo ląstelių susikaupusio alveoliuose ir edeminio skysčio sutrinka dujų difuzija. O karkalų gali negirdėtis dėl tiesiog židininio uždegimo pobūdžio viena priežastis, dėl paciento viršsvorio taip gali būti, arba dėl pačio plaučių uždegimo vietos plautyje gali jis neliesti pleuros. Todėl visuomet, ypač jeigu yra padidėjęs kvėpavimo dažnis, dusulys kvėpavimo dažnis, plaučių uždegimą reikėtų patvirtinti krūtinės ląstos rentgenogramą. Ir raudonai parašiau, kad nei patvirtinti, nei paneigti labai patikimai be rentgeninio krūtinės ląstos tyrimų plaučių uždegimo negalima. Iliustracija jums pavyzdys. Štai matote priekinę krūtinės ląstos rentgenogramą, kur atrodo, kad abiejų plaučių piešinys nepakitęs, oringumas nepakitęs. Ir tik tai labai labai geros kokybės rentgenogramą jūs čia matote atvejį iš mūsų praktikos kasdienės. Rentgenogramoje jūs galite įžiūrėti kažkokį kitokį
šešėlį iš priekinės rentgenogramos už širdies kontūro. Ir tik tai atlikus šiuo atveju kairę šoninę rentgenogramą matom, koks didelis apatinės skilties uždegimas ir jis nematomas tiesinė rentgenogramą. Tai įsivaizduokit praktinę situaciją, jeigu jūs karkalų negirdit ir atliko tik tiesinę rentgenogramą, plaučių infiltrato nepamatėte, jo ir negalėjote pamatyti dėl to, kad užstoja širdies šešėlis ir jeigu būtų bent kiek mažiau kokybiška nuotrauka, net vat šitos juostelės jūs nepamatytumėte ir plaučių uždegimo nediagnozuotumėte. Antras atvejis, va štai tiesinė krūtinės ląstos rentgenograma ir matome šiek tiek padidėjusi dešinio plaučio apatinio lauko, sakau žodį lauko, nes iš priekinės rentgenogramos negalim pasakyti, yra apatinė ar vidurinė skiltis, sutankės piešinys apatiniame lauke. Ir būtinai atlikus šoninę rentgenogramą matome, kad uždegimas yra apatinėje skiltyje, 10 segmente, vėlgi 10, 9, 6 ir 2 segmentai yra labai sunkiai matomi tiesinėje krūtinės ląstos rentgenogramoje. Šioje paskaitos dalyje mes aptarėme dažniausius plaučių uždegimo sukėlėjus ir diagnostikos metodus. Apie diferencinę diagnostiką trumpai ir gydymą kalbėsime antroje paskaitos dalyje.